atvažiuoja nuo... Kodėl čia nėra tada ištisinės linijos? Todėl, kad iš anos pusės į dešinę gali suk. O... Ne, čia, va čia, kodėl va šita linija yra va čia punktyras? Na, iš anos pusės, kaip atvažiuoji, yra parodyta rodiklė į dešinę, ir rodiklė tiesiai, ir ant rodiklės tiesiai yra uždėta mechaninio transporto eismas draudžiamas. Tai pagal visą logiką gyventojai gali tiesiai važiuoti, o šiaip bet kas negali, bet jeigu atvažiuoji nuo anos pusės ir suki į dešinę, tai gali visi. Nesuprantu logikos. Tai kaip suprasti? Nesupratau. Aš irgi nesuprantu. Mes dar kol kas nieko nesam supratę, tada einam, pabandysim suprasti funikulierių. Ai. Gerai, kada buvo atidarytas funikulierius? 35-ais. Būtent, kaip Izidorius iš tikrųjų išmano savo apylinkių istoriją, tai yra smagu klausyti ir girdėti. Izidoriu, už kur jūs tiek žinot? Aš čia užrašyta. Kaip vaikų, kad Izidorius moka skaityti ir naudojasi štai šitom raidėlėm? Šiaip labai visiems rekomenduoju mokėti skaityti. Labai praverčia gyvenimą. Veikimo principas labai paprastas. Iš pradžių eina viena bėgių vėžė per vidurį. Įsiskiria į dvi, prasilenkia ir kyla į kalną. Aš nežinau, biletas į vieną pusę, man atrodo, kainuoja euro 20. Tai kaip tu įvertini, ar čia adekvati kaina ar neadekvati lyginant su lipimu laiptais? Čia iš tikrųjų kaina yra daugiau tokia reprezentacinė. Tu mokėdamas euro 20 supras, kad tu padedi išlaikyti šitą objektą. Ja. O kaina be jokios abejonės yra neadekvati. Nu taip. Sutinkim. Bet sumokėsi mane, kad jau išlaikyti iš tavo pinigų. Čia yra pramoga. Nu, tai aišku, tau yra paprasčiau, kai iš mano pinigų. Tai taip, taip. Kaip nekantrumų laukiu įsėdimą. Gerai, Izidorius Paukštys, kaip visą laiką už viską užmoka. Euras 20, pirmin atgal, 2 eurai. Štai čia, kiek mums pasakojo, štai čia yra rankinis stabdis, kurio tikiuosi neprireiks. O daugiau viskas išlikė. Va, kaip ir senoviniais 35-aisiais laikais, įdomu, kad... Tik gesintuvas modernus. Taip. Va, medinės sėdynės suoliukai. Jeigu daug žmonių jie pasikelia ir gali, tai jau daugiau žmonių. 16 žmonių talpina. Turime tikro medžio saloną. Iškart, kokybiškos medžiagos. Tikros odos rankenas. Varinis vamzdžius viršui. Ir... Varinės rankenas. Ir stiklo paketus. Dar vienas iš privalumų, kad ne vienas langas neatsidaro, bet yra dvejos durys į vieną pusę. Mano vienas baisiausių gyvenime potyrių buvo tai, kai kėliau Eifelio bokštą. Žemyn lipau laiptį. Į kurią pusę važiuosim? Ai, žiūrėk, į kairę mes. Tai mes į dešinę, man atrodo. Ar į kairę? Į kairę? Ai, ne, į kairę einam. Atvirkščiai. Žemyn tuščias. Bet tai, pavyzdžiui, galėtų tai padaryti, žinai, kad vienas leidžiasi ir kita tempia svorio. Taip sumažintų energijos sąnaudos. Aha. Čia gal taip ir yra, žinau. Greičiausiai ne, bet gal. Greičiausiai ne. Ne. Jau nuostabi kelionė. Žiūrėk, skremulys rimtas. Rimtas, rimtas. Va to mes įsiaiškinsim iš tikrųjų ir mūsų spėlionės, kad viens kitą tempi ir bent šiek tiek tai taupo elektros energiją, to jūs susižinosim. O tokie mechanizmai spūdingi. Smetonos laikų laiptai. Tai čia dar vienas skremulys, ane? Na ką, ir mes nusileidom laipteliai žemyn, kurie beje buvo pastatyti tie laipteliai smetonos laikais ir mes esame prie variklio, kuris varo funikulierių aukštyn žemyn. Ir toks yra dalykas, kad 80 metų girdėjau, kad čia negalima buvo patekti, nes čia yra karinis objektas. Geras, bet šiai tokia autentika kvepia, ne viskas. Ir kaip žinai, kaip senovai buvo iškaltos tos raidės, žiauriai gerai atrodo. Ir čia yra pats variklis, 27 kW ir važiuojam. Matom, kaip jisai dirba. Čia koks skriemulis suka kiaulės odos diržus. Funikulieris pradeda judėti, variklis užsikūrė ir matom, kaip viskas atrodo iš vidaus. Šiaip funikulieris juda 4 metrų maksimaliu greičiu per sekundę, bet tik tas nevažiuoja maždaug 1,5 metro per sekundę greičiu. Šiaip šitą...
šitas visas funikulieriaus mechanizmas yra šveicarų gamybos. Ir kai atvažiavo šveicarų atstovai, jie pasakė, kad greičiausiai jau jis bus nebetinkamas naudoti, bet kai pamatė, kaip visa šitą įrangą išsilaikius, tai sakė, dar 100 metų laikys. Taip, tai prieš 85 metus guolių dar nebuvo ir šita ašis stovi ant bronzinės įvarės ir čia turim tepimo tašką. Ir įdomus faktas yra tas, kad tiek ašis, tiek bronzinė įvarė yra dar originali, niekas nekeista, nes kadangi jinai buvo visą laiką laiku tepta, jinai buvo puikiai išsilaikiusi. Ir tarnavo iki šiol. Ir tarnavo iki šiol. O čia mes stovime štai prie tokio jungiklio, kur negalima jungti, nes čia dirba žmonės. Taip. Ne mes, nes mes ne žmonės. Personažai. Taip. Čia greitis reguliuojasi. Nu, greitis, matai, čia nulis dabar. Ja. Neutralus, 6, matai, yra 6, pavyzdžiui. Antro vagono, jeigu pradėčiau į šitą pusę, jeigu pirmas atvažiuos, į tą pusę. Tiesiog skirtingo vagono, skirti skirtingo. Nu, kaip kontaktai, tik, suprantysi. Ir man dviejų užtenka. Ne, bet šitie va originalai visi. Netgi šitas ir šitas. Matai, irgi, nu va. Šitie yra originalios daštus dėlės? Nu. Nepasakyčiau, kad tiek metų jau. Žiūriu, ką turiu. Ir man išlysti už pusantro. Jo. Kad ir išmentų, tai čia nieko blogo. Ne, tai čia paprasčiausiai. Jeigu kad ir nutrūksta, ne? Arba nuo rolikų nuleikstas visas. Aha. Nutrūksta. Ten ir ten abiejose yra automatiniai stabdžiai. Ai. Maždaug lifto sistema. Nu, pagaus galbūt metrą pavažiuoju. O dabar jūs stabdysit? Nu, dabar važiuoju, jau anulio padarau. Ir iš tik iš inercijos važiuoju. Patėjo tokie, matai, raudoni. Aha. Tai jie, jeigu netyčia kažkas atsitiko, jie elektrą išjungia. Viskas. Tai ką, taip netikėtai šiek tiek susipažinome iš arčiau su funikulieriumi, pažiūrėjom, kaip jisai veikia. Jeigu jums šovė į galvą kokia nors įdomi tema, kokią norėtumėte, kad mes pavystytume ir parodytume savo laidoje, tai būtinai mums siūlykite. Taip pat nepamirškite siūlyti savo automobilių, kad padarytume jų tas draivą ir juos sumaišytume su žemėmis. Ir kad po to piktumėt ant mūsų ir gailėtumėtės, kad mum davėte. Tokia buvo šiandien mūsų laida, pramoginė pažintinė archeologinių tyrinėjimų laida. Spaus gazą, ne, atsiprašau, kask gazą. Kask. Kask gazą. Kasimės šiandien iki dugno, taip kad ačiū, kad buvote kartu ir mes susitiksime už savaitės 22 val. Per Delfi televiziją. Taip, nepamirškite mūsų sekti visose įmanomose socialinių tinklų platformose. Tai viskas, ką, ačiū ir iki. Tai atsisveikinsiu žiūrovais. Visą geriausią, ačiū, kad buvote, visą iki. Iki.